Все, я вам классно. Viskas kartu sudėjau. Aš vadybą dabar neusiminėsiu. O kas vadybą užsiimot? Viską, prasant, bet yra, nežinau, lėktuvai, turėjai. Jo, mes nesko absoliučiai. Va, yra atsinčia va. Pasižiūri, atsinčia kur kas, kaip, ką, kada. O iki to, kol su MG pasirašėm, taip reikėjo. Viską darėjai. O, jie būdavo tikrai, nes tada negalėjai, tada tikrai daug laiko atimdavo labai. Nuo visų, nuo tikro darbo. O čia vienas pilietis per dėlis, ką buvo nematytas. Ten susiriškė ir domo rėmėjas. Rėmėjas, kuris rėmė iki šių metų. Ir, nu, kaip ir liko labai geras, geri draugai. Ir toliau mes bendradarbiavome.